Baikim tai, ką pradėjom prieš 129 dienas. Atvykau į Bogoro miestą, iš tiesų Bogoras vos nesulipė su Džakarta, tai beveik, sakykime, vos ne kaip vienas tas pats miestas, bet vis tiek, man iki Džakartos dar 50 km. Tai čia nais irgi toksai nemažas miestelis, geras oras, daug nusileidimo, tai smagu važiuoti, kalniukų realiai nėra, tik žemyn, link Džakartos. Bet prieš pasiekiant Vytauto namus reikia dar vieną tokią mažą smulkmenėlę padaryti. Labai tokią mažytę. Reikia pasimti pasą. Jo. Tokia nereikšminga smulkmenėlė. Tai čia viskas pakeliui. Užsuksiu į tą agentūrą. Ir pasimsiu savo pasą, kuris čionais ir pragulėjo 4 mėnesius. Bet kad ten nenueit visam smirdinčiam, tai bent maikę pasikeisiu. O bus vis šis tas. Švari, kvepianti. Čia liko mažiau nei valandėlė kelio, tai tuo ir prilėksiu. Simbolinė maikė. Su ja pradėjau savo kelionės nuo 2015 metų. Ir dabar tinka. Štai ir Džakarta. Štai ir Džakarta.
štai, čia randasi ir mano agentūra. Atrodo, šitam ar kažkur čionais. Rodo sukti. Jo, kilsim į 19 aukštą. Atsimt pasą. Hello. Hello. I just came back to take back my passport. Passport? Yeah. Hello. How was your trip? Long. Yeah. This is your passport? So everything is fine? Yeah. Thank okay. you. Yeah, thank you so much. Thank okay. you. Makasi. Yeah, bye. Makasi. Bye. Bye. Nu va, nice and easy. Pasas atsimtas. Prištampuota ten. Tu. Lift irgi su oro kondicionierium. Nu, čia visur karšta. Visur kepiklėlė. Balis. Jo, dabar Balis stipriai reklamuoja. Nu, aš pabuvau, man užteko. Jo, 4 mėnesius neturėjau tiesiogiai savo paso. Turėjau kopiją ir man pratęstą vizą vis atsiūsdavo. Nes čia tokia ir esmė su ta business viza. Tokia nesąmonė iš tiesų, kad pirmą gali prabūti 2 mėnesius, tada reikia pratęsti. Pratesimas galioja mėnesį. Ir paskui dar gali 3 kartus pratęsti po mėnesį. Ar 4 kartus. Ir finale gaunasi, kad nu, išbuvai 6 mėnesius. Čia maksimali kaip ir ta riba 6 mėnesį, bet su va tokiais durnais pratesimais. Tai kad pačiam nevažinėti kontorą ir neprasitesnėti ir laiko negaišti. Aišku, jeigu gyveni kažkur aplinkui, tai dzin. Tarkime Balyje. Nes Bali Denpasarį yra irgi jų administracinis centras. Bet mano atveju, tai tiesiog žmonės, kurie keliauja panašiai kaip aš, žodžiu, blaškosi po Indoneziją, jie tiesiog agentūrai palieka pasą ir jie vis pratesinėja ir tau atsiunčia kopiją. Ir čia nėra jokių problemų tiek susidūrė kažkokioje situacijoje su policija ar dar kažką, parodai tą kopiją, nuotrauką ir visiems visko užtenka. Bet vis tiek, čia žino mane dar prieš 2 mėnesius, kad tipo imigraciniam pafilmavau, ten irgi, žodžiu, 200 eurų į orą turėjau sumokėti vien dėl to, kad pafilmavau. Nu buvo tokių niansų, kur matosi, kad irgi paplauno tos pinigus iškrapšto iš europiečių. Nu bet aš kito varianto neturėjau. Nu bet ką, vėl Džakarta, pasas kišeniai ir judam pas Vytautą. Bet Vytautas sakė su nie grįžti tik tais vakare ir dabar pas juos yra draugai, kurie prižiūri katę. Tai sakė, mane pasitiks draugai. Okei, sakau. Tai dabar turbūt kokią dar valandėlę iki jų. Traukiam. O čia truputį kitoks Džakartos vaizdas. Pasukus truputį į šalį nuo pagrindinio kelio. Yesteryear's life in over my head, trying to figure out. I was going through changes, where to begin, when a mountain with a revelation came. 13 milijonų gyventojų, su priemiesčiai 17 milijonų. Lietuvoje jausios kaip vienkiemy. O kaip gražiai saulutė mane pasitinka. Odisėjas pabaiga. Einas tam. Jo. Pabaiga. Štai ir Vytauto namai. Bet sakė, jų draugai jau išvyko, tai
paštomate paliko raktas. Eisiu bandyti išsikrapštyti. Jo, jau net nostalgija tampa šitą vietą. Į tarnybinį liftą mane atvedė. Tai gal visai gerai. Drąsiai trupa atviratis. Good. Kumpėlį! Kumpė! Dėdė Aurimas grįžo. Užaugai? Nu ką? Taip, dėdė Aurimas grįžo iš kelionės. Ką, reikia jaučiu dviratuką įsivaryti. Įsivarysiu dviratuką, čia nusimsiu krepšius ir tada dviratį jaučiu stumsiu į parkingą. Vis tiek šiandien nepakuosiu dviračio, tarp esmė nedėliosiu dėžę, bet nusirengti tai reikia viską būtinai. Nu va, švari galvelė ir ką šiandien turim. Biški daugiau gavosi, aš kaip sakiau, apie 70-60 km. Iki Vytauto namų, tai tiksliau iki Džakartos, iki Atsimimo paso, plus dar reikia visą Džakartą pravažiuoti, nes Vytautas gyveno čionais arti pakrantės, tai gavosi 98 km. Jo. Na ir bendroji sumoj 129 dienos, 10 tūkstančių ir 37 kilometrai per 598 valandas ir 39 minutės. Kokie būt? Ne, ne. Oh, your hair is very long, yeah? Yeah, 4 months. Oh, yeah? Almost 5, actually. Čia va, ventiliatoriukas, kurį nespėjo man atgabenti prieš išvažiuojant antro kelionės etape. Toks jau sulankstomas. Du lygius turi. Kaip jis man būtų pagelbęs eina savo? Bėlė kaip? Gaila. Kaip rydėjimai jau mėgot, aš irgi. Išsipakavau biškį daiktų, tiksliau viską išsipakavau, čia išsimiečiau. Išsidėliojau tušes, tai reikės rytoj išsiplauti viską tvarkingai. Mano dėžutė, lagaminas ir 5-11 tašė, kuprinė. Tai ką, kelionė baigėsi. Aišku, oficialiai, kaip ir sakiau, kai pasieksiu namus, tada baigsis kelionė, bet viskas, 10 tūkstančių jas įveikta. Tai dabar artimiausiam dienom bus planas susižiūrėti daiktus, tai padarysiu reportažų. Ką panaudojau, ko nepanaudojau, kas patiko, kas nepatiko, paskui pašnekėsim bendrai apie kelionės biudžetą, tokius dalykus apibendrinsiu, aptarsim, parodysiu, pasižiūrėsim. Tai bus ateinančiose dienose. Tai tada dar reikės viską apsitarti su lėktuvos, dėl lėktuvų skrydžių, tai tikrai viską papasakosiu, tiesiog jau šiandien, manau, užtenka, bet dar va, bus tos informacijos, gal kažkas jums bus aktualu, jums keliaujant, ar jums keliaujant čia nais Indoneziją, ar nebūtinai Indoneziją, kad ir po Lietuvą,
iš tų visų daiktų, ką aš naudojau, kas pasiteisino. Tai, žodžiu, padarysiu tikrai apžvalgų. Tai kontento darbus iki Lietuvos ir tariu jums iki rytojaus, kaip visada. Netariu labanakt, netariu viso gero, tariu iki rytojaus. Tai tikiuosi kelionė patiko, tikiuosi pamatyt kažką naujo, kažko nematyto, kas mano ir yra kelionių visų esmė, pažint pasaulį. Tai aš jau savo pasaulėžiūrą tikrai praplėčiau, čia jau faktas. Buvo ir šilto, ir šalto, ir balto, ir juodo, tikrai, bet nu ką, tokia ta kelionė, toks tas gyvenimas, negali viskas būti balta ar viskas juoda, tai čia, sakykime, Indonezijoje buvo ta kelionė, kur buvo daugiausiai visokiausių spalvų, čia vienareikšmiškai, ir einu ilsėtis, tai susitiksime rytoj, sversius bagažą, kiek turiu kilogramų, ir iki ryt, čiau.